Artėjant gražiausioms metų šventėms, 14 Alytaus miesto seniūnaičių inicijavo akciją gydymo įstaigų darbuotojams palaikyti padėka medikams, prie kurios prisidėti kviečia ir kitus. Plačiau apie pačią akciją ir kiek svarbus yra palaikymas medikų bendruomeniai, kalbėjomės su Jurgiškių seniūnaite Edita Jurčienė ir Alytaus Stasio Kudirkos ligoninės direktoriumi Artūru Vasiliausku. Tai gerbiama Edita, kaip kilo pati idėja štai organizuoti tokią akciją? Idėja pati kilo labai netikėtai, pasikalbėjus su ne vienu seniūnaičiu. Ir mes sugalvojome padėkoti medikams ir galvojom tik kokiu būdu tai galima padaryti, nes šiuo metu nei koncerto, nei kažkokio renginio dėlio suruošti nebegalėjom. Taigi jau beveik metus laiko gydytojai, medikai, neatsikvėpdami skubai pagalbą pacientams. Atkreipdami dėmesį į sunkiais ir sudėtingus medikų darbo sąlygas, mes Alytaus miesto seniūnaičiai norime tarti nuo širdų ačiū. Ačiū tarė visi Alytaus seniūnaičiai. Ačiū tarė visi nebejingi seniūnaitijų gyventojai. Tai augant sunkiai sergančių pacientų skaičiai, norisi pabrėžti, kad iš tikrųjų ligoninės nėra guminės, o medikai taip pat yra tie patys žmonės. Ir nebejoju, kad kiekvienas medikas keliaudamas į darbą, jis keliauja su baime, nes galvoja, ar galės, ar pakaks jam jėgų situacijai suvaldyti, ar jis galės padėti pacientams. Ir jeigu visuomenė bus abejinga, jeigu visuomenė bus skeptiška ir žiūrės į tai labai abejingai, į tą pandemijos situaciją, tą grėsmę, tai artimiausiu metu mes galime netekti medikų ir gali būti sunku suvaldyti šią situaciją. Tai mes labai norėtume, kad visi žmonės būtų supratingi ir padėkime medikams, būdami namuose ir atsakingai tai žiūrėdami, nes tai yra rimta. Taigi kviečiame visus po šios iniciatyvos seniūnaičių, visus alytiškius prisidėti prie šios iniciatyvos ir iki gruodžio 18 dienos savo socialiniuose tinkluose įdėti kaip padėką medikams žodį ačiū. Sakykit, ar jaučiate, jūs vis tiek bendraujate su bendruomenės nariais tą atsakomybę? Jūs būtent pabrėžėte, kad iš tikrųjų artėjant šventėm, šventiniu laikotarpiu labai yra reikalinga ir svarbi yra atsakomybė. Atsakomybė mes turime jausti kiekvieną dieną ir kiekvienam žmogui, nes mes esame atsakingi už daugą. Tai jeigu aš atsakingas esu už save, tai aš būsiu atsakingas ir už kitą. Na ir pabaigoje aš tuo pačiu noriu, kad jūs palinkėjimą išsakytumėte kaip ir medikam, taip ir visiems miestelėnam ir seniūnaitijos, seniūnaičių gyventojam būtent kalėdų, naujų metų proga. Visų pirma, tai būkime sveiki. Ir jeigu būsime sveiki, tai būsime ir laimingi. Ir galėsime grįžti į tą mūsų įprastą, labai laukiamą tikriausiai tą mūsų gyvenimą. Tada belieka tik tais prisidėti prie linkėjimo ir palinkėti visiems jaukių ir sveikų kalėdų. O mes visi seniūnaičiai dar kartą medikams tarėme nuo širdų ačiū. Gerbiamas direktorius, sakykit, kaip laikosi medikų bendruomenė šiuo laikotarpiu, kai visas karantinas atrodo lyg ir sukausto, bet lygos įsibėgėja COVID-19? Tai laba diena visiems ir medikų kolektyvas turbūt laikosi panašiai kaip ir Alytaus bendruomenė, laukiame švenčių ir intensyviai dirbame, o dirbame, kaip suprantate, dėl to, kad mus šitos kalėdos kitokios turbūt bus kaip praėjusiais metais ir tas darbas įtemptas, emociškai labai įtemptas, todėl
kiekviena kažkokia tai akcija, kiekvienas prisilietimas prie mūsų darbo, prie mūsų, mums taip pat, medikam mes esame žmonės, taip pat emociškai veikia teigiamai, todėl aš ir dėkoju šios dienos renginio iniciatoriam, tai yra seniūnaičių bendruomeniai, kurie atkreipė dėmesį, truputį leido atsipalaiduoti ir žengti po truputį link gražiausios kalėdų šventės ir taip pat pasidžiaugti tą jų tokią dėmesį medikam mūsų kolektyvui. Taip pat mes džiaugiamės ne tik jie, ir pavieniai Alytaus miesto gyventojai, ir yra kitų organizacijų, kurie teikė maitinimą, maitino mūsų darbuotojus ilgą laiką, gal porą savaičių, taip pat yra pavienių iniciatyvų pavaišinti arbata, kava ir sultimi, tai kiekvienas toks dėmesys be abejo jisai mus labai sujaudina ir nuteikia optimistiškai. Kaip suprantu, jaučiamas tas ar ne palaikymas, sakykit, kiek yra svarbus iš tikrųjų palaikymas ir šiuo būtent prieš šventinių laikotarpių iš štai kaip ir ši iniciatyva, būtent tokia akcija seniūnaitijų organizuojama, kad palaikyti morališkai medikus. Na, mes matom kiekvieną dieną, kad skaičiai kol kas yra neguodžiantis. Tai to greičiausiai moralinio palaikymo labai svarbu. Ar jaučia tai gydytojai? Tai be abejo jaučia ir manau, kad čia mus kai kas ir stebi galbūt iš palatų langų. Matot, medikai taip pat yra žmonės. Jie emociškai taip pat yra pažeidžiami. Ir šiandien taip susiklosti, kad ši infekcija ir ši pandemija lokalizavosi socialinėse įstaigose, ligoninėse. Todėl ir įsitempę, ir medikai žmonės yra emociškai įsitempę. Todėl ot, kiekviena tokia akcija mums labai svarbi ir labai, labai kolektyvą sujaudino ir kartu nuteikė tolimesnį savo pagrindiniam darbui. Mums yra tikslas mūsų žmogaus sveikata. Kokios nuotaikos yra pas gydytojus, seseles, jūs bendraujate kiekvieną dieną? Nu, nuotaikos, kaip ir sakau, įtempta yra, bet jaučiam šventės pulsą, jaučiame, kad artėja kalėdos, bet dirbam kaip fronte, baigiasi darbas, tada atsipalaiduoja šiek tiek, pailsi, ateina kita pamina ir vėl į darbą. Taip ir gyvename. Sakykit, artėja šventės ir na, tikrai manau, kad tos šventės neramina daugumą ne tik medikų, bet ir apsitai ir valdžios atstovus, kada žmonės gali prarasti tą budrumą ir pradėti burtis. Kokia būtų jūsų ir kaip gydytojo ir kaip būtent ligoninės vadovo žinutė žmonėm? Tai turbūt mano žinutė būtų tokia, kaip ir jau kalba ir mūsų operacijų vadovai, ir ekstremalios situacijos atstovai, ir visi mes turbūt suprantame, kad pagrindinė pandemijos tai yra viruso perdavimas žmogaus žmogui. Jis kitaip neplinta, tik per kontaktą tokį nedidelį nuotolį. Todėl pirmas dalykas ir yra sustabdyti ligą. Tai yra vengimas didelio susibūrimo. Dėja, mes turime daug ir liūdnų pavyzdžių iš tam tikrų nedidelių subėgimų, švenčių, netgi iš laidotuvių. Šiandien yra labai skaudžių netekčių. Ir taip pat, kol nėra vakcinos, tai manau reikia vykdyti tai, kas yra suplanuota, kuo yra prašoma žmonių, kad kuo mažiau būti šalia vienas kito, be apsaugos priemonių ir iš vis vengti tų tokių bereikalingų, sakyčiau, šiai dienai susibūrimų. Jūs, kaip ir minėjot, šventinės nuotaikos vis tiek, manau, kad pas kiekvieną širdyje yra ir švenčių laukimo proga jūsų palinkėjimas ir medikų bendruomeniai, ir visiems miestelėnam, visiems. Tai taip turbūt, kad vis tiek, kaip ir minėjau, kad šitie metai truputį kitokį nuo pat kovo mėnesio ir jie kitokį matyt bus visi šitie metai. Taip ir tokiame emocinėje įtampoje mes ir sulauksime gražiausios šventės šių metų. Aš manau, kad po ilgos tamsos nakties visada būna šviesa, rytas. Tad
labai linkiu, kad Kalėdų šventė pakilėtų mus nuo tų rūpesčių, persmelktos kasdienybės ir sugrįžtume prie kasdieninių mūsų amžinų vertybių. Pasirodo, koks neįkainuojamas yra mums brangių žmonių buvimas šalia. Mes tik dabar tą pajusime, kada pandemijos metu neturėsime savo artimų senelių, galbūt anūkų, ir nematysime tų artimųjų. Taigi, dalinkimės dvasios šiluma, būkime geresni, jautresni, atsakingesni šventą vakarą. Tegul mūsų ir jūsų namuose, ir mūsų kolektyvo medikų ir miestelėnų netrūksta jaukumo, ramybės. Viltingai žvelkime į ateinantį Kalėdų rytą ir laukime stebuklo.